Sveiki, su jumis teisininkė Rūta iš teisinio konsultacija.lt. Vasaros savaitgalius leidžiu prie jūros, todėl ir video aplinka atitinkama. Ir šiandien noriu atsakyti į dar vieną jūsų klausimą. Ar galima viešinti darbuotojų nuotraukas iš įmonės švenčių bei vakarėlių? Pastaruoju metu turbūt dauguma įmonių fiksuoja savo švenčių akimirkas ir nori jomis pasidalinti savo internetinėje svetainėje, socialiniuose tinkluose, neretai ir žiniasklaidos priemonėse. Tačiau reikėtų nepamiršti, kad darbuotojo atvaizdas taip pat yra jo asmens duomuo, kuris turėtų būti tvarkomas teisėtai ir pagrįstai. Todėl, norint viešinti darbuotojų nuotraukas, turėtumėte gauti darbuotojo sutikimą tokiam jo asmens duomenų tvarkymui. Sutikimą galite gauti dar darbo santykių pradžioje. Svarbu, kad toks sutikimas būtų atskirtas nuo darbo sutarties, kad jis būtų rašytinis, kad būtų aiškiai nurodytas asmens duomenų tvarkymo tikslas bei teisinis pagrindas, duomenų gavėjai, saugojimo terminas, taip pat nurodytos darbuotojo teisės, įskaitant ir teisę duotą sutikimą, bet kada atšaukti, nepatiriant dėl to kažkokių neigiamų padarinių. Aš rekomenduoju visada prašyti darbuotojo atskiro sutikimo jo nuotraukų publikavimui įmonės internetinėje svetainėje, atskiro sutikimo nuotraukų publikavimui konkrečiame socialiniame tinkle, taip pat atskiro sutikimo nuotraukų publikavimui žiniasklaidos priemonėse. Žinoma, geriausia būtų, jeigu jūs prašytumėte darbuotojo sutikimo publikuoti konkrečią, jau atrinktą publikavimui darbuotojo nuotrauką. Tuomet darbuotojas galės aiškiai įvertinti, ar jis nori duoti sutikimą būtent tos nuotraukos publikavimui ar ne. Taip pat, ką dar reikėtų žinoti, jeigu norite prie darbuotojo nuotraukos nurodyti jo vardą bei pavardę arba pažymėti darbuotojo nuotraukoje, kitaip sakant, užtaginti, tai tam turėtumėte gauti taip pat atskirą darbuotojo sutikimą. Jeigu tokio sutikimo jūs neprašėte arba darbuotojas tokio sutikimo nedavė, tuomet žymėti nuotraukoje darbuotoją tikrai nevertėtų. Darbuotojas, žinoma, bet kada gali savo duotą sutikimą atšaukti, tačiau tai nereiškia, kad darbdavys privalės ištrinti visas nuotraukas, kuriuose buvo matomas tas darbuotojas. Žinoma, kiekvienu atveju reikėtų įvertinti, ar nėra galimas kitas asmens duomenų tvarkymo teisinis pagrindas, nei darbuotojo sutikimas, galbūt įmonės teisėtas interesas. Taigi, visada pasitarkite su specialistu, su savo įmonės asmens duomenų apsaugos pareigūnu, jeigu tokį turite, ir įvertinkite, ar toks asmens duomenų tvarkymas bus teisėtas ir pagrįstas ar ne. Šiandien tiek norėjau jums pasakyti. Ačiū už jūsų visų klausimus. Jeigu turite daugiau klausimų, tai galite juos pateikti mano internetinėje svetainėje teisinio konsultacija.lt. Atsakymą paprastai žmonės gauna tą pačią dieną. Taip pat galite susisiekti su manimi ir elektroniniu paštu info@teisinio konsultacija.lt ir žiūrėsime, kuogi aš galiu jums padėti. Jeigu dar nesate prenumeravę mano YouTube kanalo, tai kviečiu tai padaryti. Tiesiog spauskite prenumeruoti ir gausite dar daugiau naudingos informacijos iš manęs. Ačiū už tai, kad žiūrite ir iki.